Labas, taigi mano vardas Raminta, aš šiandien papasakosiu apie Economy Services ir būtent kas tai yra, jei nesate susipažinę su Forexu, šiek tiek pasidalinsiu ir apie tai, o pirmiausia apie mane. Tai aš esu Raminta, Anglijoje gyvenu jau nemažai, apie 14 metų. Iki tol, kol pradėjau tradinti, užsiimti online veiklą, aš dirbau mokslinį darbą ir jau nuo praeitų metų kovo mėnesio, tai jau beveik metai, pilnai gyvenu su laisvu darbo grafiku, mokinuosi tradinti, naudojuosi mūsų trade idėjų kanalais, tradinus, live sesijom ir apie visą tai papasakosiu būtent šitame video, tad žiūrėkite toliau. Yra keletą dalykų, kurie man labiausiai patinka, bet pats pagrindinis dalykas tai galimybė mokintis. Taip, galima mokintis iš random YouTube video, galima imtis siekti nemokamos informacijos šiek tiek ten, visur bus skirtinga strategija, bet jei nori kokybiškos edukacijos būtent apie patį tradingą, apie Forexą, tai ką aš pastebėjau, kas man geriausia buvo, tai yra platforma, ne tik platforma su mentoriais, bet taip pat ir bendruomenė, kur galite bendrauti su panašiai mąstančiai žmonėm, kurie taip pat nori tradinti, uždirbti ir svarbiausia susikurti savo tą gyvenamą laisvę, kur gali ne tik eiti į darbą, dirbti, grįžti ir taip toliau, bet taip pat gali turėti galimybę dirbti iš bet kur pasaulyje. Taigi mūsų platforma pagrindas yra edukacija. Ir aš ilgai nelauksiu nieko, pasidalinsiu savo ekranu. Ir aptarsime būtent Economy Services, tai yra platforma, kuri siūlo galimybę jums pagreitinti savo Forexo kelionę. Tiek su edukacijas, tiek su trade idėjom, mentoriais, live skambučiais ir taip toliau. Taigi, visų pirma, kas kitas yra Forexas? Forexas tai yra tiesiog rinka, kurioje vyksta daugybė transakcijų. Tai yra užsienio valiutos, Forex reiškia foreign exchange, ką reiškia mes prekiaujame skirtingomis užsienio valiutomis, pavyzdžiui, svaras ir doleris, auksas su doleriu ir taip toliau. Gali būti įvairius indeksai, mano vienas mėgstamiausias yra Dow Jones arba kitaip žinomas US 30, kurį mes mėgstame skalpinti, susijungę kartu live su edukatorium. Taigi yra trilijonai dolerių prekiaujama kiekvieną dieną ir ką mums reikia padaryti, mums reikia pasimti mažą gabalėlį tos visos sumos. Ir geriausias dalykas, kad tai yra globalus marketas, vadinasi, jisai dirba praktiškai visą parą, kadangi kažkur pasaulyje yra rytas, kažkur pasaulyje yra diena, darbo diena. Ir marketas atsidaro sekmadienį vakare, vėlai vakare Lietuvos laiku, kai atsidaro Australijos, Japonijos rinkos ir užsidaro vėlai penktadienį. Beje, kripto veikia visą laiką ir savaitgaliais, tačiau Forexas tik darbo dienomis. Ir labai geras dalykas, kad tai yra likvidus marketas. Ne taip, kad jeigu mes norėtume užsimti nekilnojimo turtų, prekiauti, nebus taip, kad per kelias minutės galime nupirkti kažką ir parduoti. Ne, taip nebūna su nekilnojimu turtu, tačiau būtent Forexo rinkoje mes tas operacijas, tos pirkimus, pardavimus galime atlikti per keletą sekundžių. Dėkui Dievui Wi-Fi, prieigai prie interneto ir programėlėms, kuriomis mes ir naudojamės. Tai būtent paprasti žmonės, nereikia būti nei kažkokiu ten finansininku, nei taip toliau. Pagrindinis dalykas, ką dar noriu pabrėžti šiame video, tai yra edukaciniais tikslais, niekas nėra investavimo patarimas ir praeities rezultatai negarantuoja ateities rezultatų. Taigi, kaip minėjau, pati platforma yra edukacinė, tai aš pasidalinsiu, ką mes turime būtent iš edukacijos. Pati edukacija yra anglų kalba, tai čia yra mūsų Economy Calibrate Academy, taip sutrumpinimas yra tiesiog, ir būtent čia mes turime prieigą prie būtent pagrindų. Forexo pagrindai yra skirtingom kalbom, mes angliškai, arabiškai ir lenkiškai, tikriausiai geriausia būtų angliškai. Ir yra beginners Forex, tai yra būtent pradedantiesiems tokie dalykai, kaip kas yra Forexas ir taip toliau. Visiškai paprasti dalykai, kurie yra būtina žinoti prieš pradedant prekybą. Ir tikrai, kas yra gerai, kad šita platforma yra gerai ir tiem žmonėm, kurie
neturi jokio supratimo apie Forexą ir būtent čia visko galime išmokti. Ir toliau turime ir Advanced, tai yra jau pažengusiems, kur yra informacija tikrai giliau, kur galėsite pradėti jau analizuoti, suprasti, kaip ta rinka juda. Čia aš galiu parodyti pavyzdį, kaip atrodo rinka, yra auksas su doleriu, mes matome žvakes judančias ir jūs galite suprasti būtent, kaip pradėti analizuoti, iš kur žinoti, kada reikia pirkti, kada parduoti ir taip pasiimti pelną. Nesvarbu, aukso vertė kyla ar krenta, mes galime iš to galimai pasipelnyti. Taigi, grįžtu prie edukacijos ir čia, kaip sakiau, yra video pažengusiems, jie yra ganėtinai trumpi video, būtent, kad galėtum suprasti pagrindinius dalykus. Matome ir Fibonacci, supply demand zonos, tradinimo planas, kas yra labai svarbu. Taip pat yra ir visi praeities įrašai iš praeitų sesijų, kurios buvo jau ne vienus metus ir taip pat yra ir pradedantiesiems, truputį pažengusiems ir visi įrašai iš eilės ir čia galite mokintis. Tai buvo ir kaip būtent naudotis kitų įrankių, apie kurį pasidalinsiu šiek tiek vėliau ir taip toliau. Tai, kaip matome, šičia jau yra kur kas ilgesnės sesijos, po valandą, valandą 20, bet informacijos yra apstu, o jeigu jums Forexas nėra tiek įdomu, kiek galbūt akcijų birža, taip pat galite gauti ir edukaciją apie akcijas. Tai yra intro, įžanga pažengusiems ir praeities sesijos. Ir čia būtent intro yra labai gerai peržiūrėti ir suprasti, ar visgi norit pradėti tradinti su stock options. Mūsų edukatorė Jessica Ramos, viena geriausių traderių, jos win rate ir siekia 95% plus. Tai tikrai verta mokintis iš tokių žmonių ir jinai būtent tradina tik su akcijų birža. Tai tokie dalykai kaip Netflix'as, Apple ir taip toliau. Čia galite pamatyti, kalba apie brokerius, nes su akcijom tradiname šiek tiek su skirtingų brokerių, bet tai nesudaro didelio skirtumo. Okay, po edukacijos mes taip pat turime live sesijas ir galime čia pamatyti masterclass. Tuoj kaip užkraus pasidalinsiu. Būtent yra kalendorius su visomis galimomis sesijos, kuriuose galite jungtis. Ar tai būtų live tradinimas, kai prisijungiam su Abdala ir tradinam kartu per Zoomą, ar tai būtų edukacinės pamokos. Taip matote Jessicos Ramos pamokos, Abdalos, Edrio ir taip toliau. Tai čia mūsų live sesijos, bet negana to, mes turime lietuvių bendruomenę. Tuoj pasidalinsiu mūsų Telegram kanalu. Šiek tiek dalinosi rezultatais komanda. Ir mes turime taip pat skambučius, turime įrašus. Ir čia turime skambučius, kuriuos būtent darome su komanda. Čia šiek tiek iš Edrio, vieno iš mūsų edukatorius, kuris taip pat tradina ir siunčia trade idėjus. Ir taip pat turime Forex pagrindai, kas tai bebūtų. Ar kaip naudotis visą platformą, būtent lietuviškai, kad padėtų mūsų lietuvių bendruomeniai, ar kiti dalykai. Ir taip pat turime kaip naudotis Eminus Arabic, live skambučiai. Įrašą turėjome su Žydre, būtent kaip naudotis. Ir čia turime skirtingus kanalus. Tai yra čia vienas iš Eminus Arabic kanalo, kur mes skalpinam kiekvieną dieną. Ir kas man labiausiai patinka apie šitą strategiją, kad jinai yra be galo nuosekli. Ir kiekvieną dieną matome atsiunčia nuorodą. Ir mes turime rezultatus iš skalpinimo. US 30, tik tais 2 treidai. Ir pilnai kam dienos, kam savaitės, kam mėnesio uždarbis. Aišku, edukatoriaus akauntas, būtent su kuriuo jisai tradina, yra daug didesnis negu tavo, kai tik pradėjus, bet mes galime žiūrėti į tradinimą ne kaip get rich quick kažkokią schemą, bet tai yra ilgalaikis žaidimas. Negalvokit, kad tik pradėsit ir pradės pinigai iš dangaus lyt. Ne, norint nuosekliai tradinti, reikės įdėti labai nuoseklaus darbo kiekvieną dieną.
kad pasiekti tokių rezultatų, nes kaip matome, nuoseklumas yra, ta prasme, wow. Papildomai turime taip pat lentelę ir apie tą lentelę turime skambučius, būtent kaip ją geriausiai naudoti, kaip ją išnaudoti ir kaip būtent pasimti šias poras savaitės bėgį. Jeigu negali jungtis 16:30 Lietuvos laiku, gali taip pat naudotis ir kitais įrankiais. Taigi šiek tiek daugiau rezultatų. Tai čia būtų live sesijos. Ir taip pat mes turime trade idėjas. Taigi, kas yra tos trade idėjos? Trade idėjos tai yra skirtingi kanalai, kur edukatorius išanalizuoja rinką ir atsiunčia tau keletą skaičių, ar tai būtų pirkti, ar parduoti, ir tu juos gali nukopijuoti į savo tradinimo programėlę, pavyzdžiui, MetaTrader 5, ir aš galiu įjungti ir būtent parodyti, kaip tai turėtų atrodyti. Čia buvo išsiustas signalas apie auksą ir parašyta auksas, čia būtent XAUUSD, ir parašyta buy, pirkti. Ir keletą skaičių. Tai mes į savo programėlę įvedame tuos skaičius, pavyzdžiui, stop loss būtinai ir take profit. Kai nukopijuojame tuos skaičius, mes uždarome ir užsakymui pasiekus vieną iš tų skaičių, kainai svyruojant, galiu taip pat parodyti, ką aš turiu omeny. Aukso kaina svyruoja, jinai juda. Ir mes, sakykime, užsakymą padarėme kažkur čia. Mes uždedam stop loss maždaug šitoj vietoj. Galiu pažiūrėti tiksliai. Buvo 1,8715. 9,8715. Šiek tiek žemiau. Ir mūsų take profit taip pat buvo, irgi galiu pažiūrėti, 97,60. Tai būtų buvęs take profit kažkur čia, jau seniai pasiekė. Ir jeigu mes įėjome, jeigu mes padarėme užsakymą maždaug šitoje vietoje, vadinasi, šitą pelną mes galime pasimti. Nuo čia iki čia yra 60 pipsų, vadinasi, tai yra pelnas, kurį mes gausime, kuris grįš į mūsų brokerio sąskaitą. Jeigu nežinote, kas yra pipsai, nereikėtų labai daug gilintis. Tai yra procentaliai tiek, kiek yra jūsų sąskaitoje pinigų, tiek mes galime rizikuoti, nes rizika yra, tačiau yra jinai apskaičiuota, tas yra svarbiausia įsidėmėti. Taigi, tai yra trade idėjos. Kaip gauti rezultatus būnant naujokų, net jeigu tu nieko nesupranti apie rinką, tik žinai, kaip nukopijuoti būtent šiuos skaičius. Galima pasidalinti daugiau. TP3. Šitam būtent kanale mes analizuojam tik auksą ir GBP, JPY, tai yra Britanijos svaras ir Japonijos siena, šios poros ir viskas. Taip pat turime keletą kitų kanalų, vienas iš jų Forex ir Manara Trading, būtent čia yra Ralfas, mūsų edukatorius apie Manarą, įrankį, apie kurį aš netrukus pasidalinsiu. Ir jis būtent daro gyvas sesijas, per kurias treidina, kartais atsiunčia trade idėjas ir taip pat tiesiog edukuoja būtent kas tas Forexas, kaip tu gali pats pradėti analizuoti rinką, nes tikslas, kad tu būtum nepriklausomas, kad tu nepriklausytum nei nuo kažkokio žmogaus, nereikėtų sėdėti ir laukti signalų ar žiūrėti, kada jie ateis, tu galėtum ateiti, atsidaryti rinką, išanalizuoti ir įvykdyti užsakymą savo nuožiūrą su sukauptom žiniom. Taigi čia šiek tiek ir pasidalinu apie tai. Kaip matote, taip pat atsiunčia sekmadieniais, būtent ko galima tikėtis ateinančią savaitę, kokie galimi bus užsakymai. Tai yra keletas skirtingų porų. Ralfas pagrinde treidina poras, kuriuose yra doleris. Tai ar būtų doleris su euru, doleris su svaru ir taip toliau. Ir kaip minėjau, aš sakiau, pasidalinsiu apie įrankį, kurį Ralfas naudoja. Taigi čia yra būtent iš to įrankio ir tai yra Manara AI skeneris.
Aš jau čia priejau ir tai būtent yra skeneris, kuris skanuoja rinką. Tai mes galime čia įrašyti bet ką, tarkim, bet kokią porą, ar tai būtų auksas ar panašiai. Čia specifiškai yra nafta, oil. Ir galite matyti, jisai nubrėžia tam tikras linijas, support, resistant, jeigu kažkas esate susidūrę su treidinimu, ir taip pat skanuoja šiuos patternus. Ir yra daugybė skirtingų patternų, iš kurių galima pasirinkti, bet tai būtent keletą iš pavyzdžių. Ir kaip matote, yra tam tikros raidės, pagal kurias jisai juda. Aš galiu paspausti, kad būtent parodytų. Kai randa tą patterną, jis būtent atsiunčia tam tikrus skaičius. Kaip matote, stop loss, entry, šitas pilkas langelis reiškia, būtent šitoj vietoj, kai kaina yra, mes galime padaryti pardavimą šiuo atveju ir 2 žali targetai. Tai bus targetas 1 ir targetas 2. Ir mes, jeigu būtume šitoje vietoje pardavę, mūsų pelnas būtų užstaręs į pliusą. Čia jau marketas pajudėjo daugiau, čia buvo iš vakar. Ir mes turime atskiras skiltis, tai yra monitor, kur galite tiesiog sėdėti ir žiūrėti į skirtingus užsakymus, kaip matote, jų čia tikrai daug, ir taip pat notifications. Čia galima pasirinkti, ką mes norime stebėti, kokias poras, pasirinkti, kokius patternus norite stebėti, kokius time frame, tai būtent ar jūs esate, ar norite treidinti dienos eigoj, savaitės eigoj, ar minučių eigoj, tarkim kaina. Kaip matome, kaina visą laiką kinta, jinai kinta ir minučių bėgyje. Kiekviena žvakė, būtent šita iš žvakių, reprezentuoja 1 minutę. Tai kaip matome, prieš 20 minučių kaina buvo 2007 aukso, o dabar krenta ir yra mažiau negu 2000. Tai $7 pasikeitė kaina. Jūs galėjote uždirbti tikrai nemažai, jeigu būtumėt žinoję, kad galima atlikti būtent šį pardavimą šiuo metu. Taigi, kaip minėjau, kaina keičiasi, mes galime pasimti dieninę kiekvieną žvakę, kad reprezentuotų dieną, ir daryti analizę didesniuoju laikotarpiu. Ir irgi matome, kaina visą laiką daro kažkokius patternus. Jinai ne šiaip sau, jeigu nekyla tik vienu tiesia linija, jinai grįžta atgal, vėl važiuoja, vėl grįžta atgal. Ir yra įvairių įrankių, kuriais mes galime pasinaudoti. Pavyzdžiui, Fibonacci įrankis, jeigu žinote, kas yra Fibonacci seka, ir tas auksinis viduriukas, tai būtent matote, kaip šitos linijos yra respected, nežinau lietuviškai pasakyti, gerbiamos, kaip atitinka būtent iki kur kaina pakyla ir iki kur grįžta. Jinai iki čia sugrįžo nebereikalo. Tam yra tam tikri dalykai, tam tikri gamtos dėsningumai, kaip kaina juda ir markete. Ir nesvarbu, ar tai būtų dienos grafikas, valandos grafikas ar 15 minučių grafikas. Taigi, Manara yra, kaip sakiau, jinai padaro apie 70% darbo už jūs, nes jinai nuskanuoja, kaip matome, čia yra skirtingos poros, kurias mes galime prekiauti. Čia yra parašyta, mums reikėtų pirkti ar parduoti, ir skirtingi patternai. Ir būtent mes turime keletą strategijų savo grupėje, pagal kurias jūs galite būtent naudotis tą Manarą, nes tai yra dirbtinis intelektas, bet žmogus vis tiek turės pridėti ir savo dalį. Tai yra skirtingi treningai, buvo su viena iš eksperčių iš Amerikos ir taip toliau. Mūsų taip pat lietuvis Tomas darė treningą, taip pat mes turim ir verstas sesijas, kam sunkiau su anglų kalba. Tai tikrai galima išmokti būtent naudotis tuo įrankiu, kuris sutaupys ir laiko, ir pagrindę laiko, ir darbo energijos. Taigi, Manara. Ir dabar pagrindinis dalykas. Taigi, mes perėjom per visus skirtingus dalykus, tai yra edukacija, live sesijos, tai live sesijos skambučiai su edukatoriais, trade idėjos, kur būtent atsiunčia į Telegram kanalą, ir greitai turėsime jau savo atskirą appsą, kur būtent atsiūs
ką pirkti, ką parduoti ir galėsite priimti tą užsakymą savo nuožiūrą. Ir taip pat turime Manara įrankį. Ir visas šitas būtent įeina kartu su Elite narystė. Tai žinoma, tai tikrai nėra nemokamai. Tokie dalykai nebūna nemokamai. Jeigu kažkas kažką siūlo mokamai, tai vis tiek kažkur bus paslėptas šuo. Ir kaip minėjau, mūsų Solex appsas išeina jau netrukus ir buvo Akademija, Solex tai yra trade idėjos ir Manara AI skeneris ir kaina. Ir mes kalbėjome tik apie Elite narystę. Ir jos pilnai užtrenka pradedančiajam. Ir mes turime ir ECA, ir Solex, ir Manara. CoinZoom nėra Europoje, tai čia būtų tik Amerikoje. Ir kaina yra $99. Kas 4 savaitės atsinaujina. Tai eurais būtų apie 92 ir pirmą kartą yra kaina $150, tai 149 apie 137 eurus. Tai pirmą kartą susimoki ir paskui norint atsinaujinti yra 92 eurai tam, kad gaut prieigą prie visų šių išvardintų dalykų ir žinoma, kas svarbiausia mūsų lietuvių bendruomenės. Čia vienas geriausių įrašų yra apie tradinimo planą, kaip auginti nuosekliai savo sąskaitą ir kaip žiūrėti į ilgalaikį laikotarpį, kaip būtent tai pasidaryti savo pagrindinių pajamų šaltinių ar šalia darbo pajamų šaltinių susikurti kažkokią tai finansinę gerovę savo. Tad jeigu susidomėjai, jeigu nori pradėti, tai rasi visą informaciją po šiuo video įrašu arba susisiek su žmogum, kuris tau atsiuntė šitą video. O dabar iki.